Labas vakaras visiems. Kaip visada prašau iš jūsų plisiuko. Prašau plisiuko. Piktukų galite irgi. Kažkas gerai. Ačiū, ačiū. Supratau, kad viskas gerai. Kažkaip retai dabar suklystam, aš suklystu su kokybė. Ar čia Facebookas pagerėjo? Taigi, pas mus šiandien eilinė laida, kaip visada, viskas gyva, natūralu, tikra. Ir matau, kad pavadino man tą laidą, tai patirtis iš diskusijos Seime apie emocijų mokymų įvedimą, emocinį intelektą. Todėl junkitės, ačiū už pliusus. Smagu, šiandien pas mus laida santykiai. Santykiai plačiaja prasme. Tai yra santykis ne tik tai vyras, žmona, vaikai, bet su savimi santykis, santykis su kitais žmonėmis, su visko. Ir galvojant, kiek čia būti pletkų boba ir ant kiek papasakot, žinau, kad jums rūpi. Ir žinau, kad jums rūpi iš tikrųjų ne šiaip savo. Manau, kad jums rūpi dėl to, kad jūs matote, kad ta sistema, kuri yra dabar, taip kas vyksta, tikrai nėra labai gerai. Ir norėtųsi, kad būtų geriau, norėtųsi, kad būtų kitaip. Kaip tai padaryti vienam ar šimtai žmonių, neaišku. Susidurim su didžiuliu priešiškumu ir vien ne dėl to, kad tai galbūt mes klystam. Bet ir dėl daugelį dalykų, dėl ko žmonės nenori pokyčių. Todėl vis tik tai pradėsiu galbūt iš tolėliau. Jūs atkreipi dėmesį, kaip mes patys prieštaraujam bet kokiems pokyčiams. Mes prieštaraujam patys. Tai Seimo nariai ar bet kokie valdininkai, kurie dar turi ego didžiulį, turi valdžią, realią, ja, laikosi iš tos kėdės, yra tokio sistemų, kurio kitoks neišgyvensi, neatsilaikysi, jeigu neprisidėlisi, netapsi tokių kaip visi. Mes matome, kaip sudėtinga mums pasikeisti. Nors mes, aš manau, jūs esate daug laisvesni, negu būtent tie sisteminiai žmonės, kurie dirba tenai. Daug laisvesni. Neįpareigoti ir taip toliau. Todėl akivaizdu, kad žmonėms labai sunku pasikeisti. Labai lengva jūs kritikuoti, sakyti, kad ten seimūnai, ten jos kritikuoja, daug uždirba, daug daro ir taip toliau, bet vis tik tai kaip būtų, jeigu viskas teisingai, tai neša atsakomybę už mūsų valstybę, už viską, kas joje vyksta. Iš tikrųjų daro viską, kad ta įmonė, įmonė gerai pavadinau, iš tikrųjų valstybė ir yra įmonė, UABas, kad nebankrotuotų, kad mes kažkaip išgyventume. Nežinau, aš stengiuosi negalvoti apie tai, ko aš negaliu pakeisti, negaliu įtakoti ir nežinau sprendimų. Aš nežinau sprendimų atleisti visus ir taip toliau. Todėl geriau pakalbėsime apie švietimo sistemą, apie tai, kas vyko diskusija. Pakvietė labai nuostabi moteris Eglė, pasirodo, jinai mane stebi 5 metus. Senai, jinai turėjo visokių gyvenimiškų išbandymų ir atvedė tą ebrų meną, jinai, kaip supratau, Lietuvą, ar čia vos ne pirma, prieš 10 metų. Iniciatorė viso to ir tu visų tokių kaip ir seansus, galime sakyti, tokių kaip ir gydymo ir pagalba žmonėms, šeimoms, nusiraminti, tai tokie visai emocijų, būtent tie visi instrumentai įvaldyti jos. Ir smagu, kad pakvietė, smagu, kad tokių žmonių yra, žmonės, kurie nori pakeisti, bet kadangi ten dalyvavo žmonės iš įvairių irgi sistemų. Ar tai vaikų socialinis, ne, kažkokia tai, ar ten remtiniai, ar tai socialiniai įstaigos, ar tai psichologai, ar tai pedagogai, vis tik tai irgi tai yra sistema. Dabar norisi pakalbėti, kas yra sistema. Iš esmės, be sistemos nieko negali įvykti, nes sisteminti, įvesti tos algoritmus, mums tada galima išmokti tai, ką mes norime. Ir kažkas sakys, ta sistema blogai, taip toliau, tada pasakykite, kaip jūs išmokot vairuoti, rašyti, skaityti, ja? Nu, kalbėti, okei, čia žmonės, ja? Plaukti, futbolas, ten ir taip toliau. Nu, visą tai, ką jūs išmokot, nepadrika.
sportas, jūs žinote, kad jeigu tarkim ten ar boksuoti, ar tenisą žaisti, jeigu jūs pats išmoksite, tai jūs negalėsite pasiekti tokių rezultatų, jūs reikės persimokinti jo iš naujo, tai yra pakeisti įgūdžius, neteisingai ten stovit, mušat ir jūsų galimybės ribotos. Kaip ir tarkim boksą, kas nors mokinosi pats ten, liktai gal jis net gali ir kažką ir įveikti, bet smūgis netos, jo, greičio, jėgos, negali progresuoti kaip sportininkas. Reiškia, akivaizdu faktas, kad mes kad mokintis turime naudoti kažkokias tam tikras sistemas, tam tikrus algoritmus, formuoti naujas neuroninės jungtis smegenyse ir taip, nu, įgauti naujų įgūdžių. Tai akivaizdu, manau, ne? Todėl vis tik taip ir sistemą kariauti, vis tiek teks sukurti kitą sistemą, nėra kitaip neįmanoma. Bet kokį blogį aš pamačiau ir aišku, kaip aš netikau, kaip visada, nes mes nekalbėjome apie žmogų. Mes nekalbėjome apie žmonės. Mes nekalbėjome apie vaikus. Iš vis. Draugai, mes nekalbėjome. Mes kalbėjome, kaip įdėkti į švietimo sistemą, kaip įdėkti tą, kaip įdėkti aną. Ir tai atrodė turbūt ir žmonėm, kad tai ir padės. Bet mes nekalbėjome apie žmogų. Suprant, čia kaip, kaip kalbėti apie ingredientus maisto. Bet nekalbėti apie skonį, apie sotumo jausmą. Suprantat, tai yra beprasmybė. Tai kaip kalbėti apie detalės, važiuoju, paimti automobilį, Ferrari, jo kalbėti ratai, kūras, variklis, bet o apie malonumą, kaip vibruoja tas kėbulas, kai tu spaudi tą gazą ir tave ten prispaudžia prie sėdynės, tai yra, nu, nėra prasmės apie tai kalbėti, nes mes neįsigyjam instrumentų, mums nereikia instrumentų, mums reikia rezultato. Ir apie tai nebuvo kalbėta. Iš vis. Kažkas bandė paliesti, kad na taip, ten, vat, aš aišku buvau tas, kuris sakau, aš norėčiau įvesti moksleivius, įvesti tos mažus žmonės į gyvenimą, padėti jiems integruoti, sakykime, bet ne ten kažkokia psichologinė patyčių tam lygiai, o būtent ką daryti, ką jie moka, kokie jų talentai, tai mokinti juos, atsakinėti klausimus. Jo, tai yra toks, nu, gyvas, tikras iš praktiko, ne, gauti tų žinių. Aišku, manęs niekas nesuprato ir aš, aišku, visiškai netilikau, nes niekam neįdomu, nes aš galiu sugriauti visą sistemą. Ir ypatingai, kai aš pasakiau, kad aš galiu sujungti visą Lietuvą į online, visą Lietuvą, kas norite, visus žmonės sujungti ir mokinti, tai labai, aišku, nepatiko ir buvo nepriimtini, nes tada daugybė žmonių neteks darbo. Po to mes likom diskutuoti, tie, kas, nu, aišku, be Seimo tų visų žmonių ir aš, aišku, pasisakiau atvirai, man, aišku, pritarė, bet nežinau, kaip gali žmogus, kuris yra sistemui, kuris gyvena iš sistemos, kuris moka tik dirbti sistemiškai, kuris vat, ir gali įdėkti kažkokią tai programą, kažkokias mokymus į tą sistemą, kito jis nemoka. Tai turi būti labai didelis žmogus. Taip, vat, Eglė, kuri organizavo, jinai taip, jinai padėjo 40 tūkstančių šeimų per 9 metus. Padėjo realiai ten ir sutaikyti, ir psichologinį problemą įspręsti, ir taip toliau. Tai yra, nu, tai aišku, vat, tai akivaizdu, nes jinai galvo apie žmogų, todėl, aišku, jinai vedančioja, todėl jinai tiek daug pasiekus. Ir, jo, man patiko, kad jinai sako, aš sako, kodėl mane pakvietė, sako, aš stebiu nuo pat pradžio, kaip atsiradai, vat, ten YouTube ir taip toliau. Man patinka tas progresas, kuris pas tavi yra, ir be abejo, tai yra, nu, tai yra tikrai smagu, tai yra tikra. Ir supratau, kad turbūt kelias vis tik tai išlieka toks pat. Nieko nepavyks įdėkti, jokio švietimo sistemai, draugai. Supūs, jinai sugrius ir viskas. Tiesiog jinai laikysis iš visų jėgų, kaišės pagalius, įstatymais, reglamentais, sunkumais, jinai tai darys. Nes kiekvienas organizmas, kiekviena sistema nori išgyventi. Suprant, kiekviena. Ir jinai darys viską, kad išgyventa, akivaizdu. Nes transformuotis yra per daug sudėtinga, pasikeisti labai sudėtinga. Taip pokyčiai vyksta, interaktyvios lentos, va, tai diginėja, tai psichologinė dalyka, taip yra. Jau dabar, va, kaip ta pati Eglė sakė, prieš 9 metus, man reikėjo rašyti, sako, rašyti reikėjo prašymą ir aiškintis, ar aš ne šarlatanė, kai aš kalbu apie emocinį intelektą. Sako, kas čia per kažką burtai čia sako? Nu, jinai susivizduoja. Kokio, nu, tiesiog, kosmų. Gerai, nu, mes irgi tokie, galbūt, ir aš pradėsime to sakau, ką šiaip per emocinis intelektas, nepatiko daug jūs nukį, ne? Suprantat. Tai
programos 5 metai, 7 metai, tarp kitų, kur pirmininkas pats, kuris, nu, aiškis, tą diskusiją kontroliavo, taip galim pasakyti, irgi sako, 5 metai programą, sako, čia per ilgai, šiais laikais tai per ilgai. Bet aš realistas, aš esu vyras, aš realistas ir aš nekuriu iliuzijų ir netikiu iliuzijom ir aš noriu realių rezultatų, aš noriu realių sprendimų. 2 metus bandyta vaikščioti ir daryti. Eglė, jinai sakė, aš 9 metus čia važinėjau. Aišku, jinai daro tos projektus visai, ten dažniausia pati tai daro, be pinigų, pas mus atsirado idėja sukurti asociaciją. Irgi padaryti tokią panašiai, be abejo, tai vėlgi eilinį kartą bus nemokama ir taip toliau. Nežinau, Mirga, galbūt pas jūs internetas prastas. Virginija ar dar kažkas, nes kiti nerašo, reiškia pas jos gerai. Tai galbūt pas jūs internetas yra, kokybė interneto gal. Be abejo, tas video bus geros kokybės YouTube. Aš visada rašinėjau dar vieną papildomai, kad apsisaugot, nes buvo keletą laidų dingę dėl kažkokios tai priežasties. Todėl... Nežinau, mane nei liūdino, nei motivavo, nei aš ten pajutau pykdžiugą, ar pasijutau, koks aš fainas, kokiu nuteisingu keliu, tiesiog man nesvarbu, aš vis tiek tai darysiu, ką darau, aš matau tame prasme, aš matau tame gėrį, aš akivaizdžiai kiekvieną dieną įsitikinu, kad tai reikalinga, todėl kaip gali nedaryti. Todėl toks, aš visada, kaip sakant, kategoriškas, nekategoriškas, bet sudėtingas aparatas. Aš manau taip, kad nevertas tos energijos dėl kažkokio tai integravimo kurso įdėkti energijos atidavimas, konfliktų, pykčių, kontrolės, kažkokių dar, kai tu darai iš viso į ten, nu, niekam neįdomu realiai. Niekam neįdomu, visi dreba bijo, tas visas perdėtas mandagumas, tai visi gudručiai ir taip toliau. Nu, tiesiog iš tikrųjų, aš tą girdėjęs, bet nesu susidūręs, bet manau, kad turbūt visi teisūs. Bet politika tai yra toks dalykas. Reikia akivaizdžiai žinoti, suprasti. Aš nežinau, kam eiti į politiką, jeigu, pavyzdžiui, nemėgsti to. Aš, pavyzdžiui, nemėgstu. Ar man daug smagiau, geriau, tiesiog man kaifas yra, kai yra paprastas, nu, tarkim, verslas. Suprantat? Nu, pagalvokite. Aš tai sakiau irgi taip pat. Jūs, sakau, suprantat, pedagogai, psichologai, visi ten centrų, kurie taip toliau. Jeigu žmonėms reikėtų mokėti bent 50 eurų, pas jūs nebūtų ne vienas žmogus. Pas jūs eina, nes našaram, nemokamai. Pas jūs neįtų niekas. O tai ir yra, kad mes balsuojame pinigais už tai, kas mums tikrųjų yra vertė. Ir taip mes keičiam pasaulį, žmonės. Mes. Jeigu mes einam į restoraną, ten neskanu, mūsės ir taip toliau, tas restoranas bankrotos. Nereikia jokių teismų įstatymų, jis bankrotos. Nereikia jokių patikrų. Ten žmogus neįs. Jeigu ten kažkas bloga nekokybiška, jisai to nenaudos. Tai yra tikras vertinimas. Tikras. Taip, vaikai be abejo priversti, bet jeigu vaikam, kurie eina mokyklą, pasakyti, gali neįti. Kiek vaikų eis? Dar jeigu pasakyti, kad ir tavo draugų, su kuriais tu ten dūksti, nebus, iš vis niekas neįs. Supranta? Toliau, kitas dalykas. Aš sakau, o niekas nesutiks padaryti jokio online. Kodėl? Nu, todėl, kad, pavyzdžiui, visos Lietuvos ugdymo įstaigos, jų yra 1150 kažkas tokio, jūsse gali mokinti pats geriausias pasaulio psichologas. Pats geriausias. Pigiau, aš skaičiavau tarp kitko, dariau paskaičiavimus, ašgi sakau, aš to klausimą dirbau, kad aš galėčiau sutaupyti įdiegęs online sistemą į mokyklas, kuriuose aš iš ofiso ar ten namų mokinčiau vaikus vienu metu visuose 1150 įstaigų, duočiau tikrą žinias, tikrų realų gyvenimą, savo didžiulę patirtį, sugebėjimus, tai yra kas realiai žmonėm, kurie be abejo, nu, vaikam, gimnazinio amžiaus be abejo, ne 5 metų, ne 3, duočiau realiai, jie ateitų ir klausytų, ir rašytų, ir norėtų susitikti, aš jums garantuoju, ir dar susirastų pinigų ir susimokėtų už tas pamokas. Nu, pasakykite, aš neteisus? Taip, tai dabar ką aš darau? Ar aš verčiu kažką? Aš jūs verčiu čia sėdėti? Kodėl jūs čia sėdėti?
nes yra vertė. O kitur, sakysit, jums dar sumokėtų pinigus, jūs neklausytame tų žmonių. Sakysit, kad man ten kažkas šneka, suprantu kokią sistemą. Va čia man didžiausias absurdas, koks gali būti gyvenime, didžiausias. Ne pedagogai, ne psichologai, jie daro savo darbą, viską, bet va čia absurdas. Ir aš sakau, jeigu mes padarom online sistemą, tai visi vaikai gali mokytis iš geriausio fizikos mokytojo dėstytojo, ne? Ten literatūros, istorijos, pats geriausias, nu gerai, neimam pasaulio, Lietuvos. Bet ką tai daryti su visais tais kitais? Visiems nusišykti. Suprantat? Ir neleis nieko pakeis sistemą. Nes nieks pedagogas mokykloje, gaudamas tą tikrai mažą atlyginimą, kaip tas, kuris mokina žmogų, ir taip skaitko, kiti sakė, jeigu jam pasiūlytų trigubai didesnį atlyginimą, jis kitą dieną išėjėtų iš mokyklos. Tiesiog 99% išėjėtų. Labai mažai yra žmonių, kurie turi prigimtinis dalykas. Jie išėjėtų iš to darbo, jeigu pasiūlytų didesnį atlyginimą. Aišku, nepasiūlys, nes nelabai gali atneš naudos. Nemoka. Bet principas koksai. Jie nereikalingi. Nereikia nieko. Onlainas, lenta interaktyvi. Ir mokina. Pasako, realiai, kit, monstras, žmogus, super. Nusivaizduokite biznis. Apie verslą, pavyzdžiui. Taip Jobsas mokina. Vienas. Visą pasaulį. Tai yra geriau, negu mokina koks nors dėstytojas, kuris atvažiuoja su dviračiu, kuris gyvena vieno kambario bute. Mokina verslumo jaunimą, pudrina smegenis jiem, kuris niekada nematęs nieko. Pran, tai yra liūdna. Ir susimastys siūlo visiems, kur jūsų vaikai eina, pasidomėkite. Ką, kokie žmonės jos mokina? Mokykla biškai kitaip. Bet va, dėsiu tai. Pakvies, ką, Ilja Larsą pakvies, paskaityti paskaitą, nu bet tai ne mokymasis. Pakvies ką? Antaną Gogą papasakot per valandą apie savo istoriją, bet tai nemokymas, tame nėra algoritmų, tame nėra metodologijos, tai nemokymas, tai yra, iš tikrųjų, aš manau, net dažniausiai kenksmingas labai vaisius, kuris sužadina apetitą, kuris sukelia motivaciją, bet neduoda instrumentų, kągi daryti. Tai yra, aš skaitau net, kad pavojinga ir kitiem labai pavojinga pamatyti gražų gyvenimą, pamatyti gerą gyvenimą. Jie tada tampa nelaimingi, nes jie gyvena, atsiprašant, ten. Suprantat? Ir tai yra... Todėl... Šiandien gal ne apie santykius, bet čia vis tik kaip būtų santykis su mūsų švietimo sistema. Kas apie tai kalbėti, kad turėtų mokytojus, ne mokytojus statyti pažymius vaikam, o vaikai... Mokytojams pažymės, kad šitas mokytojas geras, kad jisai tikrai man patinka, man įdomu. Nu, turbūt visi galite dabar prisiminti mokykloje, kad buvo iš tikrųjų tokių mokytojų, su kuriuo buvo įdomu paklausyti. Galbūt ne visas 12 klasių, bet, nu, būdavo. Būdavo įdomu esnis žmogus, sakykime, įdomesnis. Ir jums reikėtų balsuoti, už kokį jūs mokytoją balsuotumėt, suprantat? Vat, taip mes keičiam. Jeigu jūs balsuojat už mane, aš stengiuosi, augu, perteikiu žinias, duodu jums instrumentus ir taip toliau. Jūsgi balsuojat už mane, jūs žiūrit, ateinat, 150 žmonių prisijungia, ne? Dabar paimkit kokį nors pedagogą, pasadinkit čia, kiek jis jūsų išbūs 5 minutės? Nu kiek? Nulis? Nesupykit, žinau, pas mane psichologai žiūri mane ir pedagogai ir dėsiu, tai viskas ok. Jūs taigi šiek tiek įeinat į tą procentą mažą, ne? Todėl sistema... Aš manau, priejau prie išvados, akivaizdžios, neįmanoma pakeisti. Niekaip. Jos laukia griūtis. Jeigu bus adaptacija, jeigu bus kažkas tokio, nu tada griūtis bus mažesnė. Patiko vienas vaikinukas toksai, net nežinau ką, jis kažkokiam irgi ten su kažką su emociju, ten kažką dirba su emociniu, irgi to lavinimo, intelektu ir dar kažko. Jis sako, mane negazina tai, kad atleis iš darbo ir taip toliau. Sako, kaip buvo pramoninė revoliucija, kaip tie vežėjai, nusitės, arkliais jojo, paskui automobilis, sako, kažkaip, nu, niekasgi neišmirė 3 milijonai žmonių, ar ten, reiškia, adaptacija kažkokia tai bus, to nereikia bijot, tie žmonės, kurie, vat, neteks darbo, nes atsiras, prantat, todėl atsiras darbai kitiem, profam savo, jo, srities, geriausiam,
Nu, tai skatins, gal net jie pradės mokintis pas juos, atsisės kartu su tais vaikais solo. Nusinulins savo tą visą. Žinau, aš čia mane klausyk vaikę. Nusinulins. Aš kaip sakau, jungi durnių. Žinot, durnių. Vat aš, jeigu aš randu mokytą, aš jungiu durnių. Aš sutinku su viskom. Sakau, taip mokytojau. Nesvarbu, įvairių mano mokytojų. Jis gali būti gal net, bet atsisės solo šalia su vaikais ir ateis klausys mane, pavyzdžiui. Kaip daryt kažką kurt. Bet ar atsisės jie? Suprantat? Va, kas yra. Kas vyksta. Ir liūdna, kada žmonės tiesiog jie nemato nieko. Jie net nežiūri, jie net nesupranta. Jos taip neturi stiprybės pasipriešinti sistemai. Dar įtakoti ją. Visi bijo. O ko jie bijo? Kas atsitiks? Ir taip gyvena žemiau dugno, realiai. Ko tu bijai? Suprantu, nu žmogus, o ceimūnai. Nu tai aišku, jie bijo. Statusas, privilegijos, ne? Įvaizdis dar, okei. Okay. Nu galiu kaip ir pateisinti. Bet ko bijo tas žmogus, kuris dirbo už minimumą, kurį gaus bet kur, dieve mano, bet kur gaus? Ko jis bijo? Kodėl jisai bijo surizikuoti? Kas jam yra? Kas su juo atsitiko? Vaikas jis toks nebuvo. Suprantat? Tai va, todėl... Nu ką, nenori griūti, negriausim. Sukursim alternatyvą. Aš tikiuosi, šiais metais padarysime, iš tikrųjų, padarysime, sukursime asociaciją, prijungsime daugiau tokių galbūt kaip aš, panašių, ir duosime alternatyvą. Nežinau kaip, aš, aišku, nelinkęs už nemokamai, tiesiog tik tam tikrus tokius motyvacinius galbūt, o tokius pakalbėjimus, nes būtinai turi balansas, bet nu, kas tai apmokės iš vaikų, tai aišku ne, bet paaugliai, studentai, reikia kur daryti tą. Todėl, draugai, turit idėjų, norit prisijungti, pagalvokit, ką galit padaryti, kaip gali būti naudingi, negalvokite, kad tai nemokamai, galit užsidirbti. Galit, norit nemokamai, prašau, prisijunkit, pagalvokit, parašykit. Parašykit. info@chernys.lt Parašykit. Gal kažką padarysim. Bet, sako, pasiruoškite arti. Arti, nes, nu, reikia daryti, reikia keisti, reikia stengtis. Taip, gerai. Kaip pažiūrėsiu ir jūsų komentaros. Nu, žinot, toks. Taip. Jurgita rašo, būtų super, parveškit tokią bombą iš Dubajaus ir duokit info vaikams. Mes mokėsim jums. Ne, tai vaikai, tai čia žinot, nu ne, aš manau, kad vaikai patys, kai vaikai neturi mokėti. Ir aš manau, net tėvai neturi mokėti. Bet čia manau, kad tai kokių 5-7 metų. Po to, be abejo, jau, nu, jau biškiau suaugė, nes ten šiek tiek kitokia raida. O toliau... Manau, kad jeigu nieko nepasikeis, teks kurti kursą paaugliam ir įvadai gyvenimą. Ašgi turiu visą programą, aš sukūrėjau ją švietimo sistemai, aš jau pristatinėjau ir mane gražiai siuntinėjo vienas nuo kito, sakė, super, šaunuolė, būtinai padarykit, mes jūs palaikom. Bet padėsit, o ką mes galim? Padarysiu pats. Padarysiu. Tiesiog, nu negaliu, neturiu dviejų rankų, dviejų gyvenimų, tiesiog negaliu. Yra suplanuotis kitais metais dar naujas vienas kursas apie santykius tarp kitko. Taip pat suplanuoju dabar ir tikiuosi Dubajui, padarysiu tą bombą, žinokite, gal. Ir noriu padaryti tokį labai didelį, nežinau, kokios reikia komandos, kiek reikia žmonių, bet labai noriu tokį didelį, galingą saušikį pastatyti. Čia gal pakalbėsiu kada, kaip jau žinosiu, tiesiog. Nu, darau, ką galiu. Sakau, jeigu ką rašykite, jeigu galit padėti, prisidėti, norit, jaučiat, kad jūs norite. Negalvokite, kad kažko nemokat, nežinot, jūs netokie, koks skirtumas, nieks nežino. Aš jums sakiau per verslo pamokas, kad pas mane visi, kas dirba, nulinukai. Pas mane ateidavo profai, tos srities, kurios reikia, jie nesugebėjo nieko padaryti. Mūsų vertybės skiriasi, toliau. O kai ateina nulinukas iš mokinį, pats jaučiasi super. Virginija siūlo, jo, tai gulgriūna pats laikas. Nu, žinot, tai kur vaikus jūsite? Nu, gerai, jeigu ten pas mane, bet aš negaliu išmokinti psichologinės raidos, tokių, nu, mažų vaikų, ne, supran, aš galiu paauglius įvedinėti, aš galiu papasakot, bet, nu, yra įvairių žmonių, yra tiksliukų, yra ten moksliukų, jo, yra ir tokių kaip aš, laisvų tų sielų, kurie noriu kur daryti. Tos aš galiu, matot, čiagi ne visi vaikai vienodė, suprantat.
poreikiai baziniai vienodi visų. Bet reikia atskirti, kas yra kas. Nu, sakykime, lyderis, nelyderis, taip vaizdžiai. Jo, vaizdžiai. Mes visi lyderiai dar kartą, bet vienas 15 lygio lyderis, tai yra 15 ten jo, kitas šimtinio, nu ten, prezidentas ten 19 lyderis, o kitas kėmė tik lyderis. Nu, čia normalu. Taip, Jurgita rašo, santykis su vaikais, kaip juos reikia motyvuoti eiti į mokyklą. Kol kas vieną turi jiems paaiškinimą pareigą. Taip, taip, aš turiu sukūręs kursą, nu, tai paviršutiniškai, bet iš tikrųjų gyvenimiškai patarimus. Draugai, Virginijų, įdėk tą kursą, įdėk iš jis viską, kas susijęs su vaikų, vaikų ūkdymu ir taip toliau. Įdėk viską. Viskam 20% nuolaidą, iki rytoj. Įsirinkit ką nors. Virginijų, įdėk. Pasakysiu, vaikas nėra idiotas. Reikia su juo kalbėti kaip su savimi. Be abejo, jo tie kodėl, kas čia. Žinot, nu, aišku, tai labai, labai sudėtinga saugusiam šitas taip dalykas, labai, nes, nu, iš tikrųjų, turi savo rūpišių, dirbti reikia viską, čia dar vienas žmogus varo, kodėl, kažia, jo tėveliai prisimena, tai jo tas tarpas, kada būna linksma. Ir reikia sakyti atvirai, sunku meluoti, sunku žadėti to, ko jūs jau patys nebetikit. Todėl sakykite, vaikelė, aš nežinau. Kodėl tau reikėtų eiti į tą mokyklą ir klausyti tas nesąmonės. Iš tikrųjų. Bet nėra kito alternatyvos. Jeigu tu nesimokinsi, nelavinsi savęs, ten tu nesusipažinsi su draugais, tu gal įsimylėsi, gal tu ten su mergaitės susipažinsi ir pirmą kartą pasibučiuosi, susirasi draugus, su kuriais, pažiūrėk, kaip mano ten, tarkim, draugai, mes mokyklų mokinuos, iki šiol prisimini ten tėtą Zosį arba dėdę Petrą, jo, fainai ten šokoladukų duoda, matai, tai yra mokyklos draugai. Ir yra labai daug, kad duoda mokykla. Bet tam, kad kažką gaut, tu ginu, kad gaut kažką, jo, ten valai dantys, tvarkai lovą tam, kad ten važiuoti į zoologijos sodą. Suprantat? Adekvatumas, paprastumas ir sakys, ne, aš nenoriu. Nu, tada jūs ieškot motivaciją. Suprantat, kaip su jumis? Nu, daugelis žmonių neįtų į darbą, jeigu jūs nemokėtų. Tai kodėl jūs iš vaiko reikalaujat eiti į darbą ir nemokat? Nu, suprantat, čia galiu labai daug kalbėti, gal tiemą, bet... Jūsų tėvų pareiga, kaip tėvų čia santykiuje, kaip tėvų pareiga duoti jam tą, ką jūs galite. Niekada nekaltinkit save dėl to, kad jūs ten nenupirkot kas vasarą nuo dviratį ar motorolerį. Jeigu jūs dirbat, stengiatės ir neturit ko, nu, to, ko jis nori, jūs neturit save kaltinti. Taip, tai galbūt vyram, ten jo moterims, šeimo motivacija yra daugiau, kodėl ne, mes galim, bet nereikia save stresinti, nes tai trukdo augti. Mes reikalavim už savęs per daug, mes jaučiamės neįvykėlį, nu mes esam kokie esam, tai yra faktas. Vat faktas, ko man pykti ant savęs, jeigu aš, nu vat, vat dabar, vat nesėdžiu rūmuose ten, nežinau, Prancūzijų rivieros, o galėčiau. Nu, aš darau, ką galiu nori tokio vakaro, taip, ar aš tingiu, ar aš ten pramėjau, ne, aš visiškai atsakingas, normalus, adekvatus žmogus, kodėl aš turiu save kaltinti. Aš noriu daugiau, taip, aš einu, šiandien padariau kažką, kad jį reikia, padariau, o taip. Padėjau kažkam, taip, pakasultavau ir moterį fainą labai nuostabę, mokamai, ir jaunolį, kuris bankrutuojantis verslas, nemokamai, ne? Pranat, padariau daugybę dalykų tokių fainų, va jums dabar duodu nemokamai. Reiškia, aš savo tokias vertybės nustatęs, kas mane džiugina, nustatykit savo vertybės. Savo asmeninės, kurios jūs vedai, priekite toliau. Ir tada žygiuojat, bendruomenė, jo, draugai, tiesiog jums bus lengva gyventi, lengviau žymiai, ne tai, kad palaima visą laiką, ne? Todėl su vaikais adekvačiai, ramiai, jeigu kažko nežinot, sakot, kad nežinau. Aš nesu visų galų meistas, aš nesu senelis šaltis, kuris viską žino ir ten taip toliau nežinau, kažkokiu būdu sužino, kad tu nori po eglę. Jo, suprantat, laišką parašai. Aš nesu toks, aš jūsų žmogus, kuris mokinas, einam ieškosim kartu, išmokinti jį, ieškoti atsakymų. Jo, nu, tiesiog po tokius paprastus dalykus, jis tai labai vertins. Labai vertins. Mane tėtis versdavo mąstyti. Jis, aišku, mažai mes turim kantrybės, kad kiek tau galima kartą sakyti, kodėl tu nesupranti, nu, jo, sakom taip, nu, nesupranti, kodėl, ką jūs durnas, nu, randat, normalu. Taip, Rimly, rašo Černy, čia taip pavadino įdomi mane, Rimas turbūt, nesupyk, bet tavęs reikia mūsų šalies prezidento vietoj, manau, šalis suklestėtų. Matot, aš pripažįstu tik tai monarchiją.
Kodėl, pasakysiu. Tai referendumai, parlamentas, jo, arba vat visi tokie pas mus, tai, kas, nu, seiminė politika, jo, tuo pagrindu, jinai nedauda jokios naudos. Tu kodėl? Pasaulis jau tai įrodė. Nu, tai yra faktas. 200 virš šalių. Statistika kokia? Nu, dieve mano, nu, kodėl mes einam to keliu? Kas atsisako savo valiutos? Laikų bėgant ir kalbos, sienų, pramonės. Jis netenka, viskas, nebėra. Tačiau nebėra viskas. Pranot, čia kaip žmogų, kaip šeima. Nu, tu kaip? Todėl turi būti kiemas, be abejo. Yra kita pusė, diktatūra. Nes tu vienas sprendi visos tautos leikimą. O yra visokių, nu, psichologinė raida, yra manipuliatorių ten ir taip toliau, yra įvairių dalykų. Bet kol kas aš nematęs geresnio valdymo organo, tokio kaip monarchija. Tai yra, aš esu karalius, tai mano kiemas. Niekas čia nedarys tvarkosis, kas man. Nes aš, čia mano žmonės, čia mano kiemas, čia mano žemė. Nu kaip aš, kam aš leisčiau? Nu, tu įsivaizduojat? Kaip aš galiu leisti? Čia man priklauso. Pas mus dabar sėdė, jiem nieko nepriklauso. Nu, ne tik pas mus Lietuvoje, čia Lietuva neblogiausia, nu, važiuokite į Afriką kokią nors ten, šeisti ką nors ten su vėliava kokią kitą nušaus, suprant, yra įskerdė, paskaitykit istoriją, va, prie 20-15 metų 2 milijonų žmonių įskerdė. Šiaulių amžyje, mes nežinom, to slepia. Yra Wikipedia, paieškokit, Afrikos Respublikoje, neprisimenu kurioje. Tai yra, suprantat, todėl, kaip gali eiti į tai, o dabar eiti ant keisti, kad įduoti jėgos. Nu, čia reikia mažiausiai 50 bendraminčių, mažiausiai, čia reikia tą daugumą, tai reikia, nu, ne, įmanoma tikrai, tikrai įmanoma, ar nereikėtų nieko nei šaudyti, nei sodinti, čia yra labai daug tokių pas mus čia šviesolių, kur ten sušaudyčiau, sugriaučiau, susprogdinčiau, nu, be abejo, suprantat, kas būtų toliau, kai susprogdintų tos blogiečius, jie ieškotų kitų blogiečių, nes jie pripratė kovoti su tamsa, aš nekovoju su tamsa, suprantat, aš nekovoju, niekada nekovosiu, tiesiog, tu fokusuoji savo dėmesį į gėrį. Tu fokusuoji į šviesą. Nėra tamsos. Yra šviesa ir ką tu gali padaryti iš šios situacijos geriausia. Viskas. Ir ko tu daugiau darai, tu švinu švinta. Svant, tu daugiau kaunas. Nu, žiūrėk, duosiu labai gerą pavyzdį. Labai gerą pavyzdį, nes negirdėjau irgi vienas iš mano mokytojų, verslo, aišku, toks. Tai jis sako, geriausia, nu, jis, nu, aišku, kažkas pasakys, tai čia milijonierius, čia ten, gopšus, taip toliau, koks skirtumas. Jis sako, man sako, didžiausia vertė yra atverstas kapitalizmas, sakykime. Kodėl? Nes žmonės adekvačiai balsuoja, mums, aišku, užpudrino smegenis, kad tai blogai, kokie mes faini, va čia nemokam mokinamės, ar tikrai jūsų vaikai nemokam mokinamės? Ar tikrai jums nieko nekainuoja tai? Kam nors, pakelkit ranką. Suprantat, tai, sako, žmonės iš tikrųjų patys kapitalizme tam sprendžia, ko jie nori. Jie balsuoja už iPhone'ą. Taigi niekas netina nesako. Yra Nokia, yra Samsung'as, yra ten visokių ten taip toliau telefonų. Nu, tu įsirinkai iPhone'ą, kažkodėl moki didžiulis pinigus, tarkim, nu, žinot, jo. Ko tave kas nors vertė? Tau ką partija pasakė? Ar kad tave ten be diplomų nepriimsi? Ar kad reikia prisiduoti socialiniai tarnybai? O kad vaikas turi būti paskėpėtas? Kokią partiją tau pasakė tai? Kapitalizmas. Ir todėl jie daro nuostabius produktus, kuriuo mes naudojamės ir naudosimės. Ką sukūrė tą partiją? Nieko. Ir niekada nesukurs. Principai kitokie. Todėl va toj plotmėj kapitalizmas, tas vartotojiškumas, čia mūsų psichologija kreiva, mūsų. Mums madas diktuoja, vėl suknelės ilgesnės, vėl ten kažkas. Čia vat mūsų mes, kad mes durny. O ten naudojasi, čia kitas dalykas. Bet principasgi galit nepirkti. Galit nedaryti, neinvestuoti. O yra ten, kur mus verčia. Manesgi nepaklausė, kai aš gimiau, ar tau tinka čia gyventi, ar tu nori priklausyti Lietuvą, ar gal Kiniją, ar gal Šveicariją, o tau tinka tokius mokesčius mokėti, gal tu nori kur nors įsirinkti kitą šalį, oro salį, ne. Čia vėlgi, nu, žinot, čia aš diskutuoju, nes susijęs su diskusija, diskutuoja, susijęs su diskusija, bet aš apie tai negalvoju, žinokit, draugai. Aš galvoju, kaip padaryti pasaulį gražesniu, kaip padaryti žmonės laimingesnius, kaip padaryti juos sąmoningus, kaip padaryti taip, kad jie įgautų tokius įgūdžius, kad galėtų įtakoti kitus. Va, mano globalus tikslas. Nes aš, man užteks gyvenimo pakeis pasaulį, bet per jūs aš galiu pakeisti.
Online'as tam padeda, tai yra distancinis mokymas, ne? Padeda tie visokie įrašai, visokie kursai, ne, ir taip toliau. Tai padeda. Supranta, todėl aš to noriu tik tai. Taigi, mano vaikai pritarė, Neringa parašė, gerai, good. Ok. Taip, pasta rašo, kad šalia valstybinių gali būti privačios mokyklos. Taip, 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 jos ir yra, jos ir bus, ir jų didės, daugies. Bet retai ta privati mokykla yra padaryta to principu, kurį aš pasakau. Jis vis tiek yra remiama, jinai vis tiek gauna finansavimą, jinai turi atitikti tam tikrus reikalus. Nėra laisvės, draugai, va, kur yra esmė. Vėlgi dabar sakys, tai ką dabar leidžia žmonėms daryti, ką nori, tai kiek čia vaikus skandina šulinyje. Jūs, ačiū Dievui, nesako, tai pas mane auditorija. O taip, super, ačiū Jums. Va, Virginija jo rašo, kad tai kūrė mokyklą, alternatyvą ir byra, standartinę mokyklą. Taip, tai va čia tas principas, kad mes neinam greuti vyriausybę, ten kažką dar, o mes kūrėm alternatyvą. Tai tas nemaitinamas, nu dvies. Todėl labai gerai, Virginija, taip, super. Kaip ir aš, ne? Ašgi kuriu čia ir jūs galvot, o ką man eit ten kažkur klausyti? O gal man universitetai? Tai aš gal praeinu iš mokyklą, po to praeinu versus ABC, paskui nuvažiuoju keletą stovyklų, paskui pasisamdau Evgenijų ten kokiam... Taigi pas mane yra mokinių, kurie dėka manęsgi išaugo ir turi verslus, ir pas jos viskas gerai, ir sveikata, ir santykiai, ir sako, o, ir po 3 metų prisimina, man parašo, padėkoja. Už ką aš labai dėkingas, sako, jėga, aš taiko iki šiol, kietai. Tvant, va čia yra esmė, iš kokio savo. Nesako, kad aš tobulas, dievė mano, aišku, kad ne, bet tiesiog principas. Taip, Daina, kodėl mokyklose įvesta tokia sistema, kad kuo daugiau pamokų, o ne kad vaikas kelias mokintus. Nes suprantat, kaip yra, vėlgi tas pats. Dabar, kas prisims atsakomybę, kad šiam vaikui reikia tik tai chemijos, fizikos, ten, biologijos. Tai geriau viską sukišti, o ten kaip bus. Plius, reikės tada kitus atleisti, plius, kodėl sakys, kodėl mes blogesni už tai, jie protestos. Pranat, nu ir va toks galnasi bardakas, nes, nu, aišku, čia faktas, sprendimų nėra, ne, tame, nėra. Brangus mano, sprendimai pas jūs. Yra gerų mokytojų, yra puikių pedagogų, pajėkite jos pasisamdyti, pajėkite jos pasimti pas save. Man idealu būtų taip, aš, pavyzdžiui, jeigu ten susiburti kaimynais, vaikais, taip toliau, susirasti tikrai profus, mokėti jums atlyginimą. Tegul mokina jūsų kiemo vaikus. Nu, kaip ir vat, sukurt mokyklą, viskas. Nu, tai yra puiku, žmonės kaifuoja, jau uždirba 2 gubai daugiau negu ten tam mokyklos sistemą, kuris neturi jokios įtakos. Viskas, nesupraskite, jau dabar atestato niekam nereikia. Jau nereikia. Reikia jūsų įgūdžių, jūsų sugebėjimo reaguoti, emocinių intelektų, taip, nes niekas nenori dabar, kad žmonės ten rėkoja, stresuoja, bijo ar dar kažką. Nereikia, tu, nu, nieko, nes jau ką moki parodyti. Ačiū Virginijoje, kad įdėjai tai. Virginija, jūs parašykite į Facebook'o privačiai, nes mes dabar kursime asociaciją, tai galbūt irgi galėsite papasakoti, ar puslapius įdėkite, ar kažką, gal jūs sutrauksime, nes aš kai supratau, turbūt mokat ar organizuoti, ar vesti, tiesiog bus tikriausiai toks kaip pusiau centras, nežinau, kaip ten ką darysim. Tai va, gerai? Tiesiog atsiųskit informaciją apie save. Ok, šia Rimas ar kas, mums reikia tavęs kaip diktatorius. Nu jo, aš manęs diktatorius, aišku. Nu, bet iš tikrųjų diktatūra tai yra, nu, reikia iš tikrųjų Wikipedia turiu pasiskaityti, ne, ką reiškia tas arba žodinė. Bet jeigu taip pažiūrėti, taip, iš tikrųjų mes visi diktatoriai ir aš irgi turbūt toksai, nu, aš vat, mane negali pastumti šoną, mane negali sakyti, davai, vat, mes tau duosim daug pinigų ir tu padaryk vat, taip, kaip tu nenori, tai, vat, man, aš diktatūra pas mane ta prasme diktatūra. Ir jinai nepatiks daugelį žmonių, nu, daug žmonių, kam nepatiks. Pavyzdžiui, jums patiks, tai jums nebus diktatūra, matot, koks niuansas, prandat, va čia labai, todėl vat, tas subtilu ir čia... Todėl žinau, todėl iš tikrųjų tie referendumai yra, žmonės balsuoja, bet visuot kaip galima žmogui takoti per televiziją, radiją, sugūninti ir taip toliau, kad jisai prabalsuotų. Nu, žinot, kai pažiūrėkite, jūs paklausykite, ką kalba mačiutės prie plakatų, to Seimo nariu, o, toks pasitik,
Atrodo patikimas, reikia už jį balsuoti. Va toks kriterijus, draugai. Toks kriterijus. Todėl... Aišku, jeigu tokias pamokas vestų per televiziją nacionalinę, kalbėtų išsamei testiniai mokymai, ne šiaip pasisakytų kažkas. Suprantat, ir manau, kad tai būtų didžiulį įtaką. Bet žmonių pasitikėjimas savimi, aiškus suvokimas, ko jie nori, kas jie yra, kur jie randasi, dėl kokios tos priežastys, tai jos išlaisvintų ir jie taptų nevaldomi. Jūs negalėtų nei valdyti, nei kontroliuoti, jie nebijotų emigruoti, išvažiuoti, bandyti daryti, rizikuoti, prarasti, jie nebijotų bankų, paskolų, jie nebijotų bankrotų, jos nebombarduotų tai, kad jis dabar ten pasitėm prastai, bet jisai kūrė kažką ir pradėjo metų bus gerai. Jis kitas nebijotų turėdamas pinigų įsigyti, turėti, naudoti, dalintis, to, kam daryti, ką nori. Būtų labai linksma gyventi. Bet čia, aišku, visada yra kita pusė. Aš, pavyzdžiui, nelaikau, kad tai yra kažkokie blogi žmonės, kurie linkia mums blogio, tarkim. Tiesiog yra žmonės, kurių tikslas yra daugiau egoistinis. Tai yra šios dienos nauda. Arba, pavyzdžiui, ten pinigai. Jo? Arba ten nugalėti. Ne? Jų vieni naudoja melą, šmeištą, kad nugalėti. Rinkiminės kompanijos, jūs matot, kokiu pritraukia, jo, kirminu. Ir taip toliau, kaip apšimeža, pažiūrėkite jūs visokius šou, kas vyksta, kaip paskui jau tūkstantis kartų išaiškėja melas, kėdys, tas pats Karbauskis, tas pats Paksas ir taip toliau. Tiesiog akivaizdžios situacijos, kurios iš esmės nieko neįrodytos, nieko nepagrįstos, bet išpūstas burbulas ir taip toliau. Suprantat? Todėl, taip yra. Bet vis tik tai pasaulį keičia visą tą bendramasę. Tiesiog bendramasė, ta dauguma, ne prezidentai, ne parlamentai, ne Seimo nariai. Jų mažuma. O keičia visą tą masę. Kaip priverst masę pabūsti? Visus žmonės. Kaip? Rašo, Žakas Fresko pasakė, duokit man televiziją, visą televiziją radiją, per 2 mėnesius pakeisiu pasaulio. Manau, lūrokai, manau, kad užtektų mažiau. Aš manau, jeigu priverda žmonės negert alų tuo metu ar kažką, o realiai nežinau, ką pažadėti mainais taip toliau, atgalinį ryšį ar kažką, manau, kad kokių 3-4 valandų užtektų sudėlioti jiems faktus ir jiems tai nurautų stogą. Tiesiog jiems nurautų totaliai stogą visiškai, absoliučiai, jie būtų šokę. Ir va čia klausimas, ką darytų su to. Nes kai žmogus, pavyzdžiui, paklauso manęs ar kažkur, ten sukilo sąmyšis, gal jis ten trenkia per kompiuterį, dar kažką, po to vėl pažiūri, po to vėl ir paskui galbūt net pasikeičia, visi iš esmės vienas, bet jeigu jūs vizduojate, tai yra tokia pati auditorija ir 1000 žmonių, ką jie padarys. Ten yra tokie psichologiniai principai, ten kaip dauguma, taip ir kiti. Yra ir pliusų tame, kaip sako, jeigu pabūdinti 20% žmonių, tai kaip yra energošumacinis laukas, ne? Jeigu 20% tau tik ir kažkas, visa masė žmonijos pradeda tam jaus kaip normą, norėti taip toliau. Todėl sakoma, kad visi kaip prasimuša, ar Ilonas Maskas, kiti, jie supranta tos visus dalykus. Netrodo, jie piarinasi, įtikinėja nebūtų dalykų žmonija ir kai 20% patikė, visiems tampa norma. Į Marsą skrisim, įsikrausim toliau. Pagalvokit, absurdas. 5 metai atgal briedas. Tuneliai kažkokie, dar kažkas. Tiesiog tai neįmanoma, nekaip, kaip, kokiais būdais. Pranto, čia yra tokie dalykai, čia yra ta šizoterika. Todėl taip. Marius rašo, kad šokia būtų tie mūsų žmonės mažumo. Ne, Mario, matai, yra įvairių lygio informacija. Turiu aš sakiau, kad atgalinis ryšys būtų, kad tu tikrai žinotum, kad per teliką sėdi visi žiūri. Tu žinotum, kad yra tam tikri lygiai. Žinai, man jokia informacija mane nestebina. Absoliučiai jokia. Kad nustepčiau, tai man jau reikia pasistengti labai. Aš labai ieškau, kad nustept. Tai yra transformacija man. Wow! Buh! Spanat? Ieškau to. Tam kelių savo iššūkių didžiulius. Jo, rizikuojam kažkas pasakys, aš nematau jokios rizikos, bet šiaip tiesiog.
Nes ačiū Dievui, pasaulis virtualus ir net kažkas ten mane kažkur, kažkas mane ten pradėtų kalbėti, aš išvažiuočiau, migruočiau ir taip pat jums kalbėčiau iš kurios kitos šalies. Ir jie užsiknystų visi, kas nors mane blokuoti. Be šansų. Tai ačiū Dievui, ačiū, kas sukūrė YouTube ir visas kitas sistemas. Todėl gerai, kad taip yra. Čia yra fantastika. Bet yra tam tikro lygio informacija. Ir jūs dabar priimat kažką pakankamai lengvai, kažkas laužo protą. Galiu pakalbėti kažkokiam tėmam, kuris taip logiškai jums išdėliosiu, nu jūs judėsit, tai valansit. Nu sakai, kad tai ne taip. Nu yra tokios informacijos, kur tiesiog, ir aš, nu kadangi jinai, vat, kaip, sakai, tiesa, žinot, tiesa toksai tiesos pažinimas yra, bet, nu, tokie realūs, tokie faktai, kur būni šokia, gal, rimtai, yra. Tai kitiem tiem paprastiem žmonėm, kurie niekada negalvoja, sako, va, dirbsim, va, kažkur taip, anai, tu jam ras kokią statistiką. Yra paprasta informacija, tokia kaip jie pripratė žiūrėti teliką, vat, pripratė, vat, taip žiūri, o išrinks bus geresnis gyvenimas, pensija padidino ten 13%, o kad ten 4 eurai, tai čia niekam neįdomu, ne, kaip pas mus ten buvo prisimenu, dujos ten nukrito, man tėtis čia juokiasi. Ten, čia prieš kokius 5 metus, sako, dujos nukrito 20%, o kad ten 1 centas, suprantate, ir be to, tai va čia yra ta manipuliacija, marketingas, nesakykime, tai pateikti faktus, kad tas skambėtų taip, kaip būtų malonu girdėti. Todėl, žinot, aš jau per daug suaugęs tikėti, kad viskas bus fainai, kad žmonės samoningėja, reikia slėti šviesą ir meilę, reikia siūs visiems, aš per daug matęs. Aš per daug sunkiai dirbu, kad tikiuotėm iliuzijom, kad kažkaip kažką susitvarkys savaime, mes judame į priekį. Čia tas pats pažadas savo, kad nieko. Mano vaikam bus gerai. Kaip yra, kur gerai? Įrodykit man, kad po 5 ar 10 metų, kai jūsų vaikai jau reikės daryti verslą, o jiems reikės daryti tai viską, jie neišdirbs darbę, reikės jau tas bus verslas, vos ne, nebus sodros po 10 metų, nebus atlyginimo, nereikės atestato, niekam tai nerūpės. Ką jie darys? Jau tai greit, suprantat, kad tai jau greit, jau rytoj. Aš nežinau, ką žmonės savo galvoja, kaip jie savę sugeba įtikinti. Nieko, nu nieko. Jie to toks sušvelninimas. Ir kai sako vienas gurus, sako, kad pasaulis kenčia nuo sušvelninimo. Nu, kaip tie balų sistema, ne? 5 praeini, jo, 6, 7, 8, 9, 10. Tai kaip suprasti? Tai čia ką, pusiau padarei? Ar kas čia? Gyvenime taip nebūna. Negali pusę vaiko pagimdyti, negali pagimdyti vieną koją vaiko. Ai, 5 balai. Nu, negali. 100%. Ir va tas sušvelninimas greuna gyvenimus. Ir mes dabar negalime priimti kategoriškos nuomonės. O jūs stiprus. Jūs galite, aš galiu jūsų kritikuoti praktiškai bet ką pasakyti. Ypač, kad nu, aš neįžydinėjau, ne? Ir jūs priimsite tai. Bet 99% žmonių nepriims. Jie nepriims, jiems atrodys kaip įžeidimas, o ko tu matai pasakėjai, o tu pažiūrėk pastavę kaip, jau tas ping-pongas, žinot, ping-pongas, o tu, o pastavę, o tu, ping-pongas. Aš iškart sakau, man tik paradis, sakau, ping-pongą žaidžiam. Jo, pum, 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 pum. O tu. Nedarykite su savo artimais. Prandat, tai va čia yra. Vat kai Virginia, aš tik per savę keisti mano pavyzdžiui. Virginia, kiek jums tūkstamečių užteks, reikės, kad pakeis kitus pavyzdžius? Kiek? Susiprant, kaip aš ariu, kad jūs pasiekti, padavinoti knygas, išmokinti, priversti jūs gerai prasme, duoti pasirinkimą, įsigyti mokymus, davęs. Nusiūs, kiek reikia pastangų. Kokiu pavyzdžiu, ką man, koks pavyzdys gali, Virginia, pakritikuosiu, to požiūrį tokį. Koks pavyzdys mano gyvenimo jūs priverstų gyvent gerai? Nu koks, jeigu aš dabar su Ferrari važinėsiu, ne, ar ką, nusipirksiu vilą Italijoje, jūs tai ką, privers, čia pavyzdys, koks pavyzdys? Reikia dirbti su jumis, man reikia dirbti su jumis, su jūsų likimais, gyvenimais, protų, psichologija, emocijų intelektų. Man reikia dirbti, man reikia jūs pakeisti, transformuoti. Tant mano toks dar, va tada jis pasikeis, Virginija, visi kiti. Tada jūsų gyvenimas praturties, pagerės, kai jūs su to dirbsit. Tai, kad jūs ateinat į sporto salę ir treneris sportuoja su štangom dideliom, jūs nesinorėsit sportuoti. Ir jūsų bicepsai netaps dideli. Jums reikia, kad jūs ateik čia. Ateik čia. Kelk, negaliu. Davai, varyk. Va tada pasikeis, suprantat, va taip. Todėl negalima tai palikti. Vaikai patys auga. Po pievas laksto. Aha, jo, po pievas laksto. Taip, taip. Prilaksys labai daug ką.
Suprantat, pasaulis kitoks. Per pievas tegul pas mačiutį laksto sodė ten sodyboje, okei, to reikia. Bet ten nieko nepadarys, kaip jis realizuos save laksydamas per pievas. Taip, okei. Ačiū už jūsų laikus, Virginijus labai ten gerai viskas susakė. Pasidalinat laikus, pašėrinat, pataginat. Gerai, ačiū. Taip. Andrius rašo, kad ant tiek baisu dirbdami neišgyveno. Kam dirbti į pašalpą, nu jo, panašią gauna. Čia iš tikrųjų aš turiu atsakymą į tai. Ir aš galiu duoti žmonės išmokinti visus tos už pašalpą ir galiu išmokinti, jeigu man leisite sujungti visą Lietuvą į mano mokymo sistemą, aš galėčiau išmokinti visus ir jiems kainuotų tai 1 eurą. 1 eurą. Nemokamai negaliu. Negalima nemokamai duoti į svarbios informacijos. Nusivaizduojat, kad yra 220 tūkstančių gimnazinių amžiaus vaikų. Yra 1150 ugdymo įstaigų. Įeina viskas ten be abejo. Tarkim, aš galiu mokinti 500 000 žmonių. Aš galiu sujungti į visus 500 000 žmonių. Galiu jūs mokinti. Jie sumokėtų tik 1 eurą. Nu, man reikėtų gal 200 žmonių maždaug komandos, pasamdyti keletą didelių įmonių, kad sukontroliuoti tą visą procesą. Bet aš galiu. Andriu, tai atsakinėjau. Ir aš galiu išmokinti visus tos žmonės, jeigu jie norės, jo, jeigu norėtų jie išmokinti, kaip jie gali uždirbti daugiau, negu jie dabar dirbo. Aš paaiškinčiau visus algoritmus, kaip sukonstruotas pasaulis, kas yra pinigai, ką daryti, kaip iškoti idėją, kaip iškoti savo talentą. Aš viską išmokinčiau. 6 mėnesius, duokit man. Ir jie negalės nenorėti nedaryti. Negalės, jie norės daryti. Toliau tada reikia palaikymų. Tai yra padėti jiems. Padėti jiems sukurti kažką, kad jie galėtų. Kažkas kažką daryti. Kažkas prekiauti, kažkas pardavinėti, kažkas gaminti produkciją. Galima. Bet dabar, Andriu, ar tie, kur vos išgyvena, jie sumokėtų bent 1 eurą man? Ar jie ateitų į pamokas? Jie net nemokamai neteitų. Nusišniko, aš čia pudrinu smegenis. Kaip gali padėti žmogui, kuris nenori padėti savo? Niekaip. Bet aš bent pasiruošęs tam. Aš sakau, žinau taip, aš turiu padaryti tai, ką aš privalau, ką aš galiu. Iš manęs nei dievulis, niekas daugiau nereikalauja. Ir nieks nekaltas. Ir niekam aš neduvilčiu, kad jeigu žmonės norėtų, čia pasistengčiau. Aš stengiuosi kasdieną, aš darau tai, aš pasiruošęs. O jau ten tegul sprendžia. Nu, dievas turmenį, ne, ten kažkokie valdininkai. Vilma, va čia šiek tiek reabilituot nori sistemą švietimo. Aš visiškai sutinku. Ar nemanote, kad jūsų auditorija sudaro tam tikro tipo žmonės, kuriems tai įdomu, bet jį dėsiu tuomet kitiems, jiems būtų svetima. Gal švietimo sistema netobula, bet duoda pagrindinės žinias. Tiems, kas nori žinoti daugiau, o to pagrindo gana. O tiems, kuriems neįdomi, vis tiek priversti kažką sužinoti. Nu, tai aš ir sakau, mokykla mūsų išmokina mokintis. Tai yra pagrindinio įgūdžio. Kaip vyksta mokymosi procesas. Taip pat, ten yra komunikacija, socializacija, ne, taip toliau. Tai yra va tiek daug gerų dalykų. Bet jeigu konstatuoti faktą, nelaimingumo procentą žmonių po mokyklos ir nežinojama, kur stoti, ką daryti, svajonių atsisakymų, a man šitas rūpi. Kam gerai, kai aš nelendu? Nu, sakykim, aš pašvys nepas nieką nelendu. Bet kam gerai, nu ir okei, be problemų. Man negi domina tam, kam sudėtinga, tam, kam sunku, tas, kas nežino, ką daryti, kas neranda ir jiem neužtenka, nei mokyklos, nei universiteto, nei tos aplinkos, jis nežino, ką daryti. Jeigu žmogui gerai, ašgi netraukiu tą, tu turi realizuoti, kad man ta motyvacija tada nepatinka. Jūs visi galit. Ką jūs galit? Ta, ką norit viduje, koks potencialas, kokiu jūs esate, koks. Ašgi milijoną dalykų nenoriu. Milijonus dalykų nenoriu daryti. Svai, miliardus. Kaip ir jūs. A kai kurios noriu. Tai dabar ką? Nėra giginčių. Todėl taip, nieks nesako, kad yra pliusai, bet tiesiog jinai
Į niekur. Aina, į niekur. Nu, troliai yra troliai, nieko nepadarysi. Gediminai, taip. Taigi, jo, draugai, taip. Manau, kad trolis turi parodyti, kad gana, valanda praėjo ir viskas. Ačiū jam už tai. Visi man visada siūlo jį dirbti. Keista, ne? Tokia turbūt labai dirba. Taigi, draugai, ačiū, kad buvot. Apie tą santykį šiandien, galbūt santykius neipatingai pakalbėjom, bet manau vis tik tai svarbus santykis su mūsų ateitimi, su perspektyva. Nežinau, aš galbūt darau dažnai klaidą, aš dusuoju dėl kitų žmonių, aš dusuoju dėl to, kad aš nepakankamai padarau. Aš dažnai reikalauju savęs labai daug ir aš suprantu, kiek mažai aš padarau, kiek aš galiu mažai žmonių paliesti, aš noriu labai daug paliesti. Kas dėl pačio savęs, man visada yra gerai. Tiesiog, okei, bet tai, man tai svarbu. Todėl pamąstykit, kaip galite prisidėti, pamąstykit kitų rakursų, netikėkit tiesiog žodžių mano ar ką nors kito, vis tik tai sprendimus priminėti jūs, tai jūsų gyvenimas, jūs už jį atsakingi ir tikėtis, viltis, kad bus gerai ar kažkas, nu, tai yra nelabai adekvatu. Todėl likimą į savo rankas, ne, fortūną į savo rankas, žinių paieška, aplinkos paieška, tikslų turėjimas. Nu ir toliau ką? Algoritmai, instrumentai, kaip tai pasiek, kaip ten nueiti. To galiu visiems palinkėti. Be abejo, daugiau meilės, švelnumo, rūpesčio viens kitais. Mažiau pykčio, mažiau pagiežos, daugiau supratingumo. Nu ir bendraja prasme, sąmoningumo. Visi noriu palinkėti prieš miegą. Pagalvokite, apgalvokite, pasidalinkite su artimais. Nes pasimatysime, kaip visada, rytoj. Ačiū visiems, kas buvot. Like, dalintis ir taip toliau, žinote. Ir iki, draugai.